Šiame vaizdo įraše sužinosite, kaip padauginti savo mėgstamus vaiskrūmius, dauginant atlankomis. Čia yra juodasis serbentas, vedantis didelės ir aromatingas uogas. Ir aš jį noriu padauginti. Tai padaryti yra daug paprasčiau, negu daug kas gali pagalvoti. Tai reikia prilenkti vieną šaką, ją dalinai užkasti ir palaukti metus, kad serbentas spėtų įsišaknydinti. Ir šitas metodas tinka serbentams, agrastams, sausmedžiams, aronijoms ir dar kai kuriems augalams. Geriausias laikas prilenkti atlankas yra rudens vidurys, kai krūmas numeta lapus. Pirmą reikia iškasti griovelį, į kurį guldysime atlanką, ją užkasime ir prispausime, kad jinai nepakiltų. Atlanka šitoj vietoj, va, kur bus užkasta, turėtų išleis šaknis, per metus sutvirtėti ir po metų mes jau jį galėsime nukirpti. Šita dalis bus dar paaugus, jinai bus savarankiška, turės savo šaknis ir galėsime jį atskirti nuo motininio augalo. Tai atsargiai guldome į griovelį. Ir uždedame kažkokį svorį, kad atlanka neiškiltų. Atlanką galime pažymėti kuoliuku, kad jos niekas neišrautų, nenupjautų. Štai čia jau yra įsišaknijusi atlanka. Jinai buvo prilenkta prieš 2 metus ir pamiršta iškasti. Tai va, matot, kaip ji paaugo. Čia buvo šakelė, kurią prilenkėme ir jinai įsišaknijo ir išaugo į tokią. Dabar galime pabandyti ją iškasti ir pažiūrėti, kaip atrodo šaknis. Kaip matome, jau jinai daug šaknų prileido. Ir gali gyvuoti kaip savarankiškas augalas. Mes ją galim nukirpti nuo pagrindinio augalo ir štai turime padaugintą serbentą su savarankiškom šaknim. Puikus augaliukas, jį galima dabar pasodinti į naują vietą ir jisai puikiai gyvens, ves vaisius, kanes uogas.